Matai ten? Važiuok, važiuok. Matai prieki žmonės. Matau tai, ne. Per vėl. Tai... Nori muštis? Nu taip. Einam sumušti juos. Tai jie ima laudautą, blėt, aš jau šaudu. Aš bėgu šaudyti jas. Gerai. Pračiau CSMG. Jie pasislipė ar ne? Vieną nudauninu. Žinai kur kitas? Tai turbūt viduj, ne? Nežinau, neįsivaizduoju. Privažiuoja arčiau. Tai kas dar blogai? Yra dar name, o ten du žmonės, ten kur tu važinėjai. Du žmonės šitam name. Jo, tai važiuok iš ten geriau, važiuok iš ten. Aš šiaip visau jau neįvi. Jie ant stovo, aš kaip ant stovo. Aš irgi. Nežinau kiek čia laiko, bet ble, dabar tai tikrai dar nepraėjo. Tik pradinksta po... Čia tave? Jo, nudauninu naudu. Lekur, lekur, lekur! Ja, haram, mama akšt! Čia! Ble, tu mane iškirto. Kurva blemba, būtume laimėjęs, nupisau normaliai. Jo, bandysiu. Vieną nupisau. Ne, nerušinkiu, jie jau bus paresni, jau bus pizė. Geriau mane paresnit. Jokuro. Jovi labai. Uė, tai kažkaip nesinori jų taip ištiką paleidžiu. Tu nenupisai antro? Pisau, bet. Pisai. Du. Tikiu. Mašina atvažiuoja, mašina atvažiuoja. Ai. Net prieš mus nusileido į... Du žmonės sėdžiate. Paėmiau, jie. Taip gaila, kad esu mašinganu buvo, nes jei nesu mašinganu būčiau sudaupsis, iššaudė jaučiu pusę apkabos. Aš du sudaužiau ir paėmau skamičiu. Tiek, kad turiu tik pistoletą.